Draugai, turiu puikią progą Jums parodyti, kaip veikia stiprintuvai klasė G arba klasė H, apie kurias ko gero jau esate girdėję. Na, didžioji dalis turbūt Jūsų jau pažįsta ir žino, kaip veikia stiprintuvai klasė A, klasė B arba klasė AB, jų privalumus ir trūkumus, tačiau turbūt galbūt yra sudėtinga surasti daugiau informacijos, tai yra vizualinės galbūt informacijos, kuri padėtų suprasti, kaip veikia stiprintuvai klasėje G arba klasėje H. Tai šiandien turiu tokią puikią progą, kadangi pas mane ant stalo yra vienas iš tokių stiprintuvų, veikiančių būtent tokių dizaino. Tai yra Nakamichi, ką aš kalbu, Hitachi, HA5300, pasakiau Nakamichi, nes juoda spalva man visada asocijuojasi su Nakamichi. Tai va, tai čia yra Hitachi, HA5300, kuris būtent ir veikia tokiu principu, nepaisant to, kad pas mus specifikoje yra parašyta, kad stiprintuvas dirba klasėje, kur dalis tranzistorių veikia kaip jungikliai, taip pat išduodam ir komponentinę bazę ir schemą, nes tai yra tam tikri dalykai, kurie parodo apie tai, kad jisai specifika jo veikimo yra ir klasė. Tačiau pats visas dizainas pagrindinis ir pagrindinė tema yra klasė G arba klasė H, galima suvadinti jį ir taip. Kuo jie skiriasi ir kuo jie yra tokie ypatingi. Tai pagrindinis jų bruožas ir skirtumas nuo kitų, tai yra tas, kad stiprintuvas turi dvi maitinimo įtampas, ateinančias į galios tranzistorius, kai tuo tarpu, tarkime, stiprintuvas dirba dės klasė A, AB arba B, jisai turi nuolatinę, sakykime, įtampą ateinančią į jau aukštą įtampą ateinančią jau į galinę pakopą. Tai čia mes turime tokį, kaip pasakyti, pasidalinimą. Jeigu tai galima būtų pavadinti ir, sakykime, sugretinti, kad būtų su kažkokiu tai pavyzdžiu iš gyvenimo labiau suprantamu, tai įsivaizduokite, mes turime 8 cilindrų variklį, kuris turi daug galės, tačiau jis yra neekonomiškas. Bet gamintojas sugalvoja sprendimą, kaip 4 cilindrus atjungti ir kad variklis dirbtų, kai nereikia didelės apkrovos ant 4 cilindrų, taip taupant degalus ir turint, žinoma, resursų, kad tada, kada jų reikia, kai reikia biškį spustelti gazą, tuomet įsijungia dar likę 4 cilindrai ir, sakykime, taip variklis jau atiduoda savo pilną galę. Tai čia, galima sakyti, principas yra panašus. Tai mes turime apačioje grupę 4 tranzistorių grupę, į kuriuos ateina maitinimas žemesnės įtampos, netrukus aš jums pademonstruosiu. Pasimkime mes pamatoti, čia matos vienas yra, čia yra neigiamo maitinimo petys, minus 24 voltai, čia pas mus bus teigiamo maitinimo petys, kuris rodys 24 voltus pliuso, taip pat pas mus teigiamas maitinimo petys rodantis 55 voltus ir neigiamas maitinimo petys rodantis irgi 55 voltus. Tai situacija yra tokia, kai mums nereikia galios, čia vėlgi veikia tik tai apatiniai tranzistoriai, kurie nemaitinami mažesnė įtampa. Esu čia pajungęs kaip tik ir oscilografo zondą, kuris matuoja, iš karto rodo nulatinę įtampą ir jos formą. Mes matome čia geltoną liniją, čia bus maitinimo įtampa, kur šiuo metu rodo 25,5 voltų. Oscilografe taip pat esu pajungęs multimetrą į išėjimą pačio stiprintuvo, kuris matuos mums kintamos įtampos RMS parodys. Na ir signalų generatorius, iš kurio ateina jau pats pati sinusė, 1 kHz signalas į stiprintuvą. Ir taip pat čia buvau pademonstravęs jums maitinimo įtampą su savo multimetru atskirai pajungtu. Darom eksperimentą ir žiūrim, kas pas mus vyksta. Dabar pradėsiu garsinti stiprintuvą ir matosi, kad po truputėlį pas mus kyla įtampa kitamos. Tai yra kintamas RMS įtampa išėjime ir taip pat matosi, kad amplitudė keičiasi, čia mėlyna juostelė pas mus yra išėjimo formos signalo pačio, tai yra amplitudė, nes geltona yra maitinimas, prisiminkime,
apačioje esanti mėlyna yra būtent išėjimo signalas. Ir mes matom, kad didėjant garso amplitudė didėja ir matosi, kad maitinimas taip pat matosi, yra tokie kaip kauburėliai, kur pas mus maitinimas yra padidinamas ir šiuo metu jis maksimaliai siekia 30 voltų, kai apatinėje dalyje pas mus yra 20 maždaug 6 voltai, pradedant, sakykime, nuo maždaug ketvirčio volto mes dar naudojame tą apatinę ribą maitinimo, ten maždaug 25 voltus, kai tik tai peržengia ribą išėjime, sakykime, daugiau negu ketvirtis volto, ne volto, o vato, tuomet jau mums reikia truputėlį pagalbos ir ateina tada įtampos didėjimas. Na ir mes galime fiksuoti, didinant įtampą, mes matome išėjimą amplitudė remiasi praktiškai jau artėja prie maitinimo ribų ir ties tą vietą matosi, kad yra paaukštinamas maitinimas tam, kad signalas neįeitų į klipingą ir nebūtų, sakykime, tokios lentynos, kuri kenkia garsiakalbiams, ypač aukštų dažnių garsiakalbiams ir taip pat generuoja papildomus iškraipimus. Jau mes matome, kaip keičiasi signalas, tai čia pats stiprintuvas yra reitinguotas 60 W ir aš jums parodysiu maždaug, tai yra maždaug apie 22 V RMS turėtų išeiti maitinimo, tai yra ne maitinimo amplitudė. Tai pabandysiu aš nustatyti, čia vos šiek tiek pasukus, čia maždaug yra maksimali jo galia, bet matosi, kad yra to pakankamai headroom'o pagarsinti dar labiau stiprintuvą ir mes galime pabandyti jį dar labiau pasukti, pasižiūrėti ties, kurie vietoje jisai pradeda, jau matosi, kad eina po truputėlį klipingą, šiek tiek sumažinant, čia maždaug pas mus yra apie 26 voltus prieš patį klipingą, tai 26 voltai, paimkime mes kalkuliatorių, paskaičiuokime, kiek tas yra 26 voltai, tai 26 x 26 padalinta iš 8. Mes turime 84,5 vatus išėjimo galios. Kai stiprintuvas yra reitinguojamas 60 vatų, tai įsivaizduokite, jūs dar turite papildomai 25 vatus beveik. Papildomai galios, kuris, sakykime, galės atkurti muziką, jeigu klausotės garsiai, arba yra pliūpsnis kažkoks, ypač žemų dažnių, arba ten, tai, na, signalas tikrai neįeis į klipingą, ar jūs turėsite tinkamai atkurtą garso signalą, esant labai dideliam garsui, be papildomų iškreipimų, nes yra pakankamai to headroom'o. Tai va, tokia va įdomi ir situacija ir tikiuosi parodžiau aš kaip, ne, tapo šiek tiek galbūt aiškiau, kaip veikia stiprintuvas, kurio dizainas išėjimo pakopas yra būtent G arba, tai yra klasė G arba klasė H. Aš norėčiau įterpti keletą žodžių paprieždamas pagrindinius privalumus stiprintuvo dirbančio klasėje H arba klasėje G. Kaip šis stiprintuvas, tai nepaisant to, kad mes turime ir papildomą headroom'ą arba, taip sakant, antrą kvėpavimą šiame stiprintuvė, tai mes taip pat ir turime energetinį efektyvumą, nes, kaip žinot, yra energijos tvermės dėsnis, kai energija niekur nedingsta, jinai turi perėti kažkokią tai formą, tai jeigu mes turėtumėm šiuo atveju klasėje A arba klasėje AB veikiantį stiprintuvą, tai mums jau reikėtų korpuse ieškoti papildomos vietos didesniems, gerokai didesniems radiatoriams, kurie vėsintų net 8 tranzistorius. O šiuo atveju, kadangi stiprintuvas dirba klasėje, dizainas jau yra klasėje H arba klasėje G, taip pat mums padeda ir klasės E veikimo specifika, tai, na, mums visiškai čia nereikia ieškoti papildomos vietos dideliam radiatoriam ir šitos, sakykime, simbolinės nenaudoto aliuminio plokštės pilnai užtenka
kaip matėte, 85 vatus atiduodančiam stiprintuvui, nes vėlgi yra viskas remiasi į energetinį efektyvumą. Naudoti tada, kada reikia, naudoti tiek, kiek reikia. Šiam kartui tiek, iki sekančio įdomus reportažo. Ate.